Vilniaus kolegija yra iš tikrųjų rimta komanda. Nusiteikinėjom rimtai, rimtam mūšiui. Labai smagu, laimėjom šiandien rungtynės. Sesijos metu mums visada sunku. Jeigu taip paėmus, kaip sezono metu lanko vaikinai treniruotės, tai kada prasideda sesija, mes visada turim bėdų. Ir šiaip pilnavertės treniruotės greičiausiai turėjom gal 2-3. Tai vaikinams viskas yra suprantama. Jiems niekas už dyką nerašo įskaitų egzaminų, todėl jiems privalu mokytis. Bet labai smagu, kad mes vis tiek surandam to laiko, jeigu vieni kažkada negalėjo ateiti į treniruotę, stengiasi kiti ateiti, visiškai nenutrūksta nuo tų treniruočių procesų. Geras sezonas, šiaip iki šios dienos mes stovėjom pirmoj savo pogrupio vietoje, tai principe liko vienos varžybos, kurios principe nulems, kas grupėje užims pirmą vietą. Na, aišku, jeigu laimėtume prieš LSU, mes sąlyginai gaunam kito pogrupio lengvesnę komandą, bet iš tikrųjų tas pogrupis yra pakankamai stiprus. Tada mes statome aukščiausius tikslus. Ketvertas mums būtų tikrai galima jį pasiekti, bet iš tikrųjų, na, reikės gerų varžybų, geros kovos, gero nusiteikimo.